zuikučiai, oi mažučiai, nudažyti jau margučiai. Prisidėjau štai krepšelį ir skubėjau į darželį. Labą dieną! Sveiki visi! Apsiavę ir basi! Su šventom Velykom jūs! Pakajaus, derliaus, pyragų baltų ir margučių labai kietų. Aš esu Velykų bobutė. Sena, gera, tačiau linksmutė. Gyvenu namelyje prie miško. Labai bendrauju su paukšteliais, su žvėreliais miško. Mes labai draugiškai gyvename. O jūs ar draugiškai gyvenate? Tai prie mano namelio dažnai atskrenda šarka. Na, ta pati, kur prie jūsų darželio skraido. Pažįstat šarką? Juoda. Dar kaip šarka atrodo? Dar balta, teisingai, su baltu sijonėliu. Dar čia irgi tokių baltų ant sparnelių turi. O dar, ką turi šarka? Snapą turi šarka. Dar šarka turi baltus karolius. Matėte? Ir dar ką turi? Labai ilgą uodegą ilgą turi. Taip, turi ilgą uodegą. Kažin, ar jinai tik mūsų neklauso? Aurė, mačiau, nuskrido, ką tik klauso. Užtai ir jūs atidžiai klausykite, ką papasakosiu. Toje esu vištyti. Jūs patikėkit iš tiesų, jog kas meteliai po Velykų spalvotus kevalus nesu. Vaikučiai kiaušinius nudažo gražiausiom žemės spalvom ir viens kitam paukščius nesa ridena bandančiom kalvom. Maža širdutė mano prašo nustebinti jaunas ir senas spalvotų kevalų eilės spalvotų dėti kiaušinius. Bet nutarėm taip ir daryti, patešdėsiu magus Velykų rytą visus pakviesiu šūsius. Kas yra Velykos yra labai linksma šventė. Ir linksma dar šventė, nu žinoma, prašom.